Krašė, sikėsi iki video. Kauju. O biš čekas, kai visi laiką. Bum, bum. Mažino. Kažkaip aš nei kilu, nei griūnu, nežinau. Bet svarstyklės nėra vienintelis dalykas, vienintelis faktorius, kuris nustato, ar tu progresuoji ar ne. Labai daug susideda ir veidrodis, tavo išvaizda. Žiūri, ar ten progresuoja. Tada svoris, kurį kilnoji. Jeigu tu stiprėjai kiekvieną treniruotę, reiškia, tu didėjai. Čia yra faktas. Tai nereikia tiesiog būti žiauriai užsirakinus ir galvoti vien tik apie tos skaičiukus ant svarstyklės. Čia begalinis ratas, kuriame užkipsi ir galvosi, blema, vis kažką netaip darau. Ir nuolatos vis keisi ir vis nuolatos keisdamas, tu niekur nenaisi, nieko nepasieksi. Vien tik dėl to, kad tu negali likti prie vieno dalyko, kuris tau su laiku neštų rezultatus. Per metus, va tai va, ir didelį laiko tarpą duodi ir daug rezultatų susideda, tokių mažiukų, ir didelį. Tai jeigu pastoviai keisi, tokių nebus, nes gausi biški ir galų gale nieko. O jeigu liksi, gausis biški daugiau, opa, jau didelis progresas. Gerai, šiandien kojas, ką tik paaiškinau, kodėl mes darom tą patį. Leg extensionai plus leg presas. Ant leg extensionų didysim svorį, ant leg preso, nepamenu, moras praeitį treniruotę buvo 3 tram kilų, tai tą patį palikau 3 tram. Kitą treniruotę didinsim truputuką, tai pabiški. Nes va, irgi atrodo, pažiūrėk. Atrodo, blynų pridėta. Pilna didelių ir 1,5. Mažiukas. Koks skirtumas, ką jisai duos? Duoda. Faktas, kad duoda. Tu gal ne taip jausi, bet jisai jausis 5 plus 5. Opa, jau 20 visas blynas gaunasi. Ir taip ir dedasi svoris, taip jisai didėja. Taip turi progresuoti tokiais mažais žingsniais. Iš karto kilometrą negali nueiti. Reikia pradėti nuo 1 metro. Gerai. Laikas. Pradėti kojas. Monster. Kodėl? Nors aš pats monstras. Ir be šliopkai darom. Būtinai. Bare feet. Passe com o bico do AK. Pô, moça é a nossa tampa, avançar nessa gostosa. Fucking mašina, nahu. Kur aš šūdų krūvą. Nu gerai, bet jau neblogas vietas. Pailio pasiekta. Kur? Nahu. Šūdas lepresas. Fuck fitneso kačialkas. Fuck viską, nahu. Fuck mergas, fuck viską.
Kojas reikia pakačiant, na. Tai babkių, folibom babkių reikia. Reikia didelių raumenų. Reikia būdėsnio, reikia daugiau. Daugiau masės ir įsiriškinti labiau. Begalinis ratas, iš kurio negalima pabėgti. Ok, setas tikrai neblogas buvo. Nu dar du gal supersetus turėčiau padaryti kaip minimum vieną. Bet sakau, žiūrėsim pagal jausmą. Labai svarbu žinoti ir mokėti jausti, ką tavo kūnas tau sako. Jeigu jis tau sako, kad, nedaryk šito, tau lūžta kelienį, tai nebūk durnelis ir pakeisk kokį kampą kitą, kad, tau komfortiškai jaustųsi ir galėtų normaliai hitint raumenį. Tarkim, tau bet kas gali, tarkim, kažkoks didesnis žmogus pasakyti, daryk šitą, tarkim, bench pressą daryk, va čia taip gerai jaus krūtinę. Bet tu nieko nejauti tos krūtinės gerai, tu gali padirbėti ant savo formos, tą gali pakeisti. Bet gali eiti ten butterflies daryti. Ir jausi, ten krūtinė tikrai. Pagal save pakoreguoji, mokėk klausyti, ką tau kūnas sako. Ir koreguoti savo workoutus, savo treniruotės, savo tikslus, pagal taip, kaip tavo kūnas reaguoja. O ne durnai tiesiog mėti tos svorius ir tikėtis, man pavyks, man gal pavyks, aš gal pasieksiu savo tikslą, aš gal pasieksiu, man pavyks, aš galiu. Bet tu nejauti. Ta patį tikslą galima pasiekti ir skirtingais keliais. Galima pasukus ir į kairį, į dešinį, vis tiek gali kažkaip tai pasiekti tą patį tikslą. Skirtingų būdų yra pasiekti tą patį tikslą. Svarbiausia mokėti išsirinkti, kuris tikslas tau, kuris būtent kelias būdas tau yra geriau. Vou sarrar gostoso hoje na treta da novinha. Sequência de luzes, sequência de colocadinha. Eu vou sarrar gostoso hoje na treta. Oi. Blemba, gal padarysiu lekurlo geriau vieną setą ir vsio. Ir tada ikrai. Manau, antrą supersetą šiandien darysim. Manau, užteks. Jo. Tikrai. Puikiai idėja. Šitą tikrai nedėsiu video. Iškepsim. Dėsi. Gerai. Vemti net norisi. Padarom lekurlus. Ir padarysim ikrus. Nu ir vsio. Kojas baigtos? Gal kameramenas ne tik galės kamerą palaikyti, bet gal galės man ir padėti užkelt, kad aš vėl nuleisčiau. Tai man reikės padėti. Ne, tai tu galėsi vieną ranką padėti. Sugebėsi. Jo, tai jau. Čia. Jo. Galėsi?
Gerai. Tai va. Gerai galėsi, kas čia reikia. Headstrong. Blemba galvoju, labai daužysis mikrofonas. Reikia. Ant plauko nesilaikyti. Ne? Tai nugriu. Nugrius, sakė? Jisai žiūrės, jo nesigrįti nugriu. Ne, manau, nenugrius, žinai. Be šansų, tikrai nenugrius. Normaliai. Tai čia dar gerai girdės. Na gerai, aš žiūrės. Tikrai neblogai. Aš visą laiką tavo šikną filmavau. Filtą visą laiką mano šikną filmavai. Tavo koinės nufilmavau. O dirti koinės. Labai Auč, kažkaip kilėnį skauda. Negerai. Kilėnį skauda. Atrodo lyg lūžtų kojas išorės. Kažkas lyg plėštų. Nu, bet gerai nieko tokio. Trečių gyvenat. Atsistatysim. Bet dabar rykrus padarysim. Rykrus iškart padarysim ne leg preso. Jas užknysim leg preso daryt. Darysim ant hack squatų. Bet nesmė šiaip tais hack squatų galima čia daryt, galima vat, ir čia daryt. Esmė, kad aš noriu tiesiog atsistojęs daryt. Tai va, hup, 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 hup. Tipo, pagauni idėją. Tai uždėsim blemba. Čia daug netilų. Šiaip tais aš dariau, žinai, su kiek? Su 100 šiamoros buvau daręs. Nu jo, manau, turėtų pabandom, dedam 100 šiam. Pažiūrėsim, kas gausi, turėtų neblogai gausi. Tai dabar mini pertrauką, kol svoris uždėsim. Čia darysim su šliopkiam. Vien dėl to, kad mėgščiau. Atsistojus, gali pats pabandyti be šliopkių daryti atsistojęs, va, tarkim, ant va tokio va dalyko. Gali va ten pabandyti ekskuot. Tikrai nesijaut komfortiškai. Dėl to su batais arba su šliopkiam paimi, padarai. Visio, drąsiai. Čia tau neskuotai, čia ikrai. Čia biški kitaip. Tam ir tu ateini į kačelkę su batais, su kažkokia valynė. Tam, kad galėtum paskui, užsidėti, panaudoti, jeigu tau jas iš tikrųjų reikės. Jeigu nereikia, tu nusiimi, darai, tarkim, deadliftus arba squatus. Būtinai bare feet, be jokių šliopkių, ten batų, be nieko. Squat shoes, girdėjau, kad geras dalykas, bet tu kokį stolininką išleisi. Man batų tiesiog paskuotint, geriau tiesiog bare feet. Pigiau gaunas. Ir manau, tikrai bare feet nėra blogiau. Jeigu galvoji, kad kažkokie specifiniai batai tau padės gauti daugiau gainsų, tai klysti tu. Tu labai stipriai klysti. Neteisinga nuomonė, pas tave neteisinga susitarimą. Turėtum praščiukinti savo galvą. Juokauju. Kažkoks dalykas, jeigu tu investuosi, taip jisai gali tau padėti truputuką, bet vis tiek galų gale ateina tas, kad tavo intensyvumas, ant kiek tu stumi, ant kiek tu įdedi pastangų. Ir jau paskui po kačelkės, ant kiek tu intensyviai ilsiesi ir valgai ir miegi nuo šito. Ir tiesiog tas progresavimas, nuo šito priklauso progresas, o ne kažkokie specifiniai magiški batai ir magiški, raiščiai tau padės. Jie gali tau pagerinti tavo experience, bet vis tiek sakau, galų gale tavo pastangos. Čia yra tu, tik tu. So, I hate everything about you.
Everything about you. Jo. Svarbu, kad nesimatytų. Ir taip, kad specialiai matytųsi na. Kuriuose nesimatytų? Tikiuosi nesimato? Tikrai nespecialiai taip darau. Iš tikrųjų, čia neprikola. Kaip komfortiškai šiaip jautėsi. Žinai kodėl? Todėl, kad sušliopkim dariau. Ir jau tikrai karts nuo karto gerai pakeist, minimalius pakeitimus padaryti, bet vis tiek turėtum laikytis to pačio ir didinti repsus, didinti svorį, didinti intensyvumą. Jeigu nori progresuoti, turi tapti stipresnis. Tapsi didesnis, tapsi stipresnis. Logiška, kartuojame šitie dalykai. Kas eina kartu, tai intensyvumas ir volumas. Laikas. Intensyviau kačialinsias, trumpiau kačialinsias. Silpniau kačialinsias, ilgiau kačialinsias. Tai va. Kojas baigiau. Ir kol kas, nežinau, darau eksperimentą tokį, pasidomėjau, dar labiau pasidomėsiu tikrai. Dėl prasitampimo, dėl stretchingo po treniruotės. Nes dabar daug ką mačiau ir skaičiau, kad prasitempimas jisai nepadidina tavo jėgos, nepagerina tavo regeneracijos. Jisai dar net labiau paplėšo raumenį ir tai gali prailginti tavo recovery laiką, tavo atstatymą. Tai kol kas dar nežinau, dar neklausyk manęs. Dar labiau didesnį savo researchą padarysiu, labiau iš tų pasidomėsiu, bet kol kas tik eksperimentas ir daugiau dar reikia žinių apie šitą. Bet skamba logiškai apie stretchingą, kad galbūt jisai dar labiau paplėš raumenį ir tas tau prailgins tavo recovery, tavo atstatymo laiką. O tu nori būti tampresnis ar tu nori būti didesnis? Vat. Jeigu nori būti didesnis, tai tau reikia greičiau atsinėti, kad greičiau galėtum gainsus daryti ir greičiau svoris kiltų ir treniruotis geresnis. Nu ką, ir viskas, kojas baigiau. Ir šiandien viskas. Ačiū, kad žiūrėjai.